Taip, draugai. Pirminis vėlenėlis, antrinis vėlenėlis, kartu su žvaigžde, tarpinis. Anoj pusėje kapiras yra. Nu, nesvarba. Neutrali dabar. Neutrali žvaigždė, nes pirminis sukasi, antrinis ne. Garsą gali skleisti šitas dantratis. Dėl nesureguliavimo. Arba va šitas. Neutralė. Dabar jungsim pirmą. Taip, jungtas pirmas. Va, sukasi dabar ir antrinis vėlenėlis kartu su žvaigžde. Nuo pirminio. Reiškia, kaip jungiasi pirmas. Jungiasi, pasikelia va šitas dantratis, susijungia su šito. Ir tada mėlynai nuspalvoti dantračiai yra kietai sujungti su vėlenėliais. Šitas su šito ant šlicų pagalba, šitas iš vieno padarytas, šitas ant šlicų, šitas ir ant šlicų. Tai va, pirma pavara gaunasi taip, eina per šitą dantratį, per šitą, per šitą, per vėlenėlį, per šitą ir suka antrinį vėlenėlį. Pirma pavara. Garsą gali skleisti šitas dantratis, va matosi jis šiek tiek liūna, reikia sureguliuoti tarpelius. Čia negali liesti, čia irgi labai didelis tarpas. Čia automatiškai, jeigu meta pirmą, tai gali šitas būti. Ko, principe, niekuomet nebūna. Nes va, labai giliai sukybė. Giliai sukybė jį. Nu tai va. Tai va. Ponai, pirmas ir neutralė.